Dvi dienos prieš Lietuvos futbolo čempionato A lygos startą sužinoja, jog teisę žaisti aukščiausiame divizione turi ir Klaipėdos Atlantas, pastarojo klubo vadovai griebėsi už galvų. Iš džiaugsmo ir iš nevilties. Praėjusiame sezone tik 7-ąją vietą pirmojoje lygoje užėmęs klubas nuolat deklaravo siekius grįžti į A lygą, iš kurios buvo išmestas futbolo federacijos. Dabar ta pati federacija klubui netikėtai leido grįžti į šalies futbolo elitą. Atlantas buvo priverstas per dieną registruoti žaidėjų pastiprinimą ir griebė, kas papuolė po ranka. Stebuklų nebūna, nes buvo daug klausimų, ar mes iš viso žaisim A lygoj. Buvo kitų planų, bet yra kaip yra. Užsiregistravau komandą penktadienį, taip kad buvau numatęs visai kitą sudėtį, taip išėjo, bet teisės nėra ko. Dabar turiu užsiregistravęs keletą legionierių vadinamų, kurie nespėjo ateiti tarptautiniai transferiai ir ant kito turo. Ant kito turo mes, aiškiai, rimčiau atrodysim negu šiandien su Panevėžio Ekranu. Komandos vyriausiasis treneris Romualdas Norkus visą laiką deklaravo, jog klube turi žaisti vietos futbolininkai, tačiau po pirmųjų 0-4 pralaimėtų šalies čempionato rungtynių Panevėžio Ekranui nuomonę pakeitė. Prieš sezoną, aišku, visi klubai susirinko tikriausiai geriausius žaidėjus, kurie tinka prie tų komandų, komplektavo tas komandas, o per tą trumpą laiką yra sunku kažką tai surasti tokio, kas patrauktų. Mes, aš vis tiek galvoju, kad dėsime pagrindinį akcentą ant saviškių, o vieną kitą bandysime žaidėją įtraukti į tą sudėtį, kad padėtų komandai. Bet aš nemanau, kad tie legionieriai, kurie šiandieną yra, jie kažkokį tai stebuklą padarys ir komanda žais žymiai geriau, esant su jais. Komandoje šiuo metu treniruojasi gynėjas brazilas, turėtų likti vienas kitas gruzinas, tikrinami du baltarusiai, vienas rusas. Klaipėdos Atlantas, nors ir ruošiasi būti vienu iš internacionaliausių klubų, didelių tikslų nepuoselėja. Komanda tenkintų trečia ketvirta vieta nuo turnyrinės lentelės pabaigos. Vaclovas Gedvilas, Sport 1 žinios plus, Klaipėda.